Labas vakaras visiems, džiaugiuosi, kad jūs su manimi. Kaip supratote, šiandien kalbėsime apie verslo galimybės internete. Pasaulyje daug ko vyksta, keičiasi technologijos ir šiandien labai aktualu tai, ką jūs šiandien išgirsite. Aš tikiuosi, kad jūsų finansinis saugumas nėra pakankamas ir dauguma žmonių svajoja neturėti skolų, turėti pakankamą finansinį rezervą būtiniems šeimos poreikiam, sukurti ilgalaikę finansinę perspektyvą, žinoma, pilnai džiaugtis savo ir savo šeimos gyvenimo malonumais, daug važinėti, daug matyti, investuoti į savo kitų ateitį, na ir patenkinti savo dvasinius poreikius ir aukoti. Ir aš kitą kartą sakau, kad finansinė nepriklausomybė tai yra pozityvi kurianti priklausomybė nuo sistemos, iš kurios mes uždirbame pinigus Dievo malonės dėka. Ir šiandien šnekėsime apie bene pačią naujausią sistemą pasaulyje, apie tai, kad čia viskas yra to, ko reikia interneto verslui. Ir Shopping Sherlock atsirado visiškai neseniai, nei dviejų savaičių nėra, kai buvo sukurtas šis ženklas, prekinis ženklas, nauja pasaulio kompanija, labai galinga kompanija, apimanti savyje ir interneto marketingą, ir tinklinės prekybos industriją. Tinklinės prekybos ir tiesioginių pardavimų industriją. Ir labai yra malonu, kad šių dviejų industrijų apjungimas leidžia daryti verslą iš namų čia kartu su mumis. Taigi, kas tai yra interneto marketingas? Šiek tiek statistikos. Daugiau kaip 88% interneto naudotojų šiandien ieško prekių ir lygina jų kainas internete. Ir didelės ekonomistų, žymių ekonomistų grupės paskaičiavimais tinkluose na prekyba sekančiais metais sieks $1 trilijoną. O interneto ir mobiliųjų žaidimų apyvarta pernai metais šių metų pradžioje sudarė 74 milijardus daugiau ir planuojama 115 milijardų 2015 metais. Bet noriu pasakyti, kad na, pirmasis skaičius, apie kurį kalbėjau, buvo planuojamas taip pat 2015 metais ir kaip matote, paankstėjo viskas 2 metais praktiškai. Viskas vystosi taip sparčiai, kad sunku besuspėti pagal vystymosi tempus. Ir žinoma, pastaruosius 10 metų pasaulyje suklestėjo tokios kompanijos kaip Apple, Google, Amazon, eBay, Microsoft, na kurios daro daugia milijardinės apyvartas ir jų apyvartos auga po 20-40 metinių procentų. Na, o to tarpu taip pat internete plečiasi ir daugiau kaip 500 milijardų apyvarta. Reklama internete, reklama persikelia iš kitur į internetą. O taip pat vystosi ir mobiliųjų telefonų rinka kartu su ja ir žaidimai ir įvairios na, programos. Nenuostabu, kad ir bankinius atsiskaitimus ir daugybę dalykų ir tame tarpe žaidimus žmonės žaidžia mobiliaisiais, išmaniaisiais arba na, kitokiais telefonais. Taigi rinka taip pat labai sparčiai vystosi. Taigi kokiegi verslo internete pranašumai? Visų pirma, tai virtualus produktas ir nėra klasikinio verslo išlaidų, tokių kaip gamyba, sandėliavimas, logistika ir panašiai. Momentinis pristatymas į bet kurią žemės vietą. Internetas apskrieja momentaliai aplink visą žemę. Tarptautinis verslas iš namų. Kad kiekvienas gali dabar daryti tarptautinį verslą iš namų. Ir nėra specifinių tinklinio marketingo arba tų dalykų, kurie yra susieta su specifiniais tiesioginiais pardavimais. Tai yra sąsajų su sveikata, turizmu, maisto papildais ir kitokiais dalykais, kur iš tikro normaliam žmogui atėjusiam į šį verslą reikia visų pirma labai daug ko išmokti, įgauti na patirties ir specifinių bendravimo įgūdžių. Čia pas mus to nėra. Ir praktiškai kiekvienas dabar turi visas interneto verslui reikalingas priemonės. Kompiuterį, planšetinį kompiuterį, mobilųjį, internetą ir panašiai. Na ir žinoma, labai įtakoja gausus mūsų visų pažįstamų ir draugų ratas visame pasaulyje. Jau dabar lietuvių yra nuo Australijos iki Čilės ir mūsų ratas, bendravimo ratas interneto dėka labai smarkiai įsilietė. Taigi,
Dabar šiek tiek apie afiliatinį marketingą. Kasgi tai yra? Yra kažkoks pasiūlymas, yra tinklalapiai ir yra kompanijos, kurios siūlo jums afiliatinės paslaugas. Ir reklamuoti jų kažką tai per savo asmeninį tinklalapį. Žinoma, per tai ateina pirkėjai, vartotojai ir auga internetinių pardavimų skaičius arba normalių pardavimų skaičius. O tokiu atveju, kada jūs per savo tinklalapį nukreipiate pirkėjus arba vartotojus į tą reklamuojamą tinklalapį, jums moka tam tikrus procentus. Taigi, afiliatinis marketingas labai sparčiai auga ir dauguma iš jūsų gaunate pasiūlymus, ten kažkokius tai tinklalapius daryti, kažkokios tai elektroninio pašto sistemas arba, kaip sako, naklikinti, daryti naklikus internetu. Ir už tai yra mokami pinigai. Na, o dabar noriu apie pačią naujausią kompaniją pasaulio rinkoje. Shopping Sherlock. Nežiūrint to, kad jinai atsirado tik ką, tai yra stambiausia šį dieną afiliatinio marketingo kompanija su nemokamu produktu. Ir šiuo metu jau turime daugiau kaip 140 stambių pasaulyje žinomų partnerių. Kompanija dirba 4 pagrindiniuose interneto segmentuose – kainų lyginimo, pirkimų, reklamos ir žaidimų. Tai yra pagrindiniai interneto arba verslo internete segmentai. Technologija iš tikrųjų nėra nauja, jis sukurta 2007 metais ir patikrinta rinkoje ir anksčiau buvo žinoma kaip produktas My Shopping Genie, kuris aptarnavo tik elektroninius pirkimus. Kompanijos pagrindinis biuras yra Santa Monikoje, o generalinis direktorius Michael Wieder, apie jį išnekėsiu šiek tiek vėliau, neužilgo, ir noriu pasakyti, kad šitas žmogus išvystė tokius globalius tarptautinius planus ir strategiją, kuri leidžia praktiškai kiekvienam žmogui akimirksniu įsijungti į interneto rinką, į internetinį verslą. Ir būtent šis žmogus pernai metais sukūrė kompaniją Best in You, kuri dabar yra kompanijos Shopping Sherlock namai. Kompanija Best in You yra kompanijos Shopping Sherlock įkūrėjas. Ir būtent yra tai, kas leido mūsų sieti su daugybę pasaulyje žinomų partnerių, tokių kaip eBay, Expedia, Yahoo, Bing ir kitas, kurias jūs ir taip žinojate. Tai dabar yra mūsų partneriai, tai yra mūsų afiliatiniai partneriai. Ir, kaip minėjau, Michaelas Wieder tikrai su savo galingu investiciniu arsenalu ir su savo galingomis žiniomis atnešė į pasaulį tai, ko, turbūt dauguma žmonių laukia. Taigi dabar noriu apie jį šiek tiek plačiau. Michael Wieder, Michaelas Wieder'is galbūt lietuviškai. Jis 1992 metais įkūrė Inner City Games Exposition ir dirbo kartu su Arnoldu Švarsnegeriu, kurdamas atletinių klubų tinklą Inner City Youth. Tas tinklas buvo skirtas tiems vaikams, kurie neturi jokių galimybių, kad jie atėję iš gatvės galėtų sportuoti, lavintis ir aukti gyvenime. Michaelas Wieder'is yra vienas iš interneto pionierių. Jis įkūrė tokį tinklą online expo, kuris buvo pradžia ir vystymosi sprogimas, interneto vystymosi sprogimas Jungtinėse valstijose ir pritraukė kiekviename praktiškai mieste Jungtinių valstijų daugiau kaip 10 tūkstančių žmonių ir 125, kiekviename mieste po 10 tūkstančių ir daugiau žmonių. Ir 125 labai stambias Jungtinių valstijų kompanijas. Ir tai buvo iš tikro realus tokio globalaus interneto vystimasis. Ir būtent Michael Wieder buvo tos idėjos autorius ir įkūrėjas ir realizuotojas. Reikia pasakyti, kad jisai tuo pačiu metu įkūrė ir savo interneto reklamos kompaniją, kuri internetiniu būdu parduoda arba, kaip sakoma, įsuka žymių kompanijų frančizės, daro PR-inės kompanijas ir reklamą. Ir jo klientų tarpė yra tokie kaip Microsoft,
Netscape, Hotmail, Yahoo, Mastercard ir daugybė kitų tų didžiųjų kompanijų, nuo kurios dabar daro milijardinės arba šimta milijardinės apyvartas, veikla buvo būtent išvystyta Michaelo Widerio interneto reklamos kompanijos dėka. Iki šiol jisai yra finansavęs keletą tinklinio marketingo kompanijų ir, kaip minėjau, pernai metais įkūrė kompaniją Best in You, labai sėkminga kompanija, kuri yra skirta verslo žmonių mokymui, tam tarpe tinklinio marketingo arba leidinio marketingo, šiaip verslo žmonių mokymui, asmenybės ugdymui ir žinoma, skirta ir labdaros tikslams. Būtent tuo tikslu jis yra įkūręs internetinį žurnalą The Fundraising Journal ir tai yra tiems, kas susima lėšų rinkimų įvairiai pagalbai. Mes dar apie tai sugrįšime prezentacijos pabaigoje. Taigi noriu pasakyti, kad Best in You ir Shopping Sherlock yra dėka šito žmogaus, na, kuris turi savyje potencialą, mėgsta technologijas, jas puikiai išmano ir yra atlikęs didžiulį darbą pasaulio interneto rinkoje kaip vienas interneto pionierių. Ir jo dėka, kaip minėjau, tai, kas šiandien yra labai didelis jo indėlis apskritai visame internetinėme marketinge, interneto vystymėsi, technologijų vystymėsi ir visur kitur. Ir labai džiugu, kad Shopping Sherlock savininkas ir generalinis direktorius yra tas žmogus, kurio tikrai, tikrai mums reikia. Michael Wider. Taigi, Shopping Sherlock, kas tai? Tai yra paieška ir palyginimas. Kaip skaitėte anotacijoje, Shopping Sherlock, tai yra Sherlockas internete, tai yra seklys internete. Ir šitas vardas buvo renkamas iš daugiau kaip 750 vardų ir na prekybinių ženklų galimų. Ir būtent buvo na pasirinktas šitas, tai yra asociacija su sekliu. Ir būtent šito internetinio nemokamo na produkto tikslas atlikti greitai, labai greitą paiešką ir kainų palyginimą internete. Shopping Sherlock, nemokama programa, aplikacija, application angliškai. Ši aplikacija neužima daug vietos kompiuterėje, labai labai minimalūs resursai ir dirba praktiškai su visų rūšių ir su visų tipų, net ir nesenom programinėm įrangom arba sistemom. Ši programa atlieka greitą prekių paiešką internete, kainų palyginimą. Yra online žaidimų platforma. Programa patentuota, saugi ir dirba pagrindiniuose didžiausių paieškos variklių puslapiuose. Ir kaip matote, rezultatai gali būti tokie, kad šiam momentui yra paskaičiuota, kad vidutiniškai viena šeima naudojanti Shopping Sherlock gali sutaupyti apie $300 kas mėnesį. Tai iš tikro rimta. Aš jau nekalbu vakaruose, tai yra nemaži pinigai, o bet kuriam lietuviui yra dar daugiau, tai yra daugiau kaip 1000 litrų. Taigi tiek apsipirkimų metu internete gali kiekviena šeima sutaupyti. Dar šitą skaičių paskui palyginsiu su kitu, bet apie tai šiek tiek vėliau. Štai taip atrodo, įdiegus Shopping Sherlock į bet kurią naršyklę, šiuo atveju Google, atsiranda kampelėje lupa arba padidinamasis stiklas su kepurėlė, ant kurios yra etiketėje sale, išpardavimai, taip, arba na, galima vadinti visaip. Štai taip atrodo ir užėjusiu pelytę ant Sherlock'o atsidaro langiukas ir mums rodo meniu. Meniu yra du punktai. Vienas punktas apsipirkimas, antras punktas ir kelionių ir viešbučių paieška ir kainų palyginimas. Taigi, tai skirta ir keliaujantiems, daug važinėjantiems arba atostogaujantiems. Taigi, įvedus į paieškos variklio langelį kažkokią ieškomą prekę, mes praktelname meniu yra toks režimas palyginti, kompija, ir randame kažkokią prekę. Šiuo atveju mes ieškojame skelbimo mašinos, kurią šiaip Google radome už 799 svarus, o atlikus paiešką su Sherlock'u,
ta pati prekė buvo rasta už 729 dolerius. Toks paprastas palyginimas, kada jūs įdėksite šią programėlę, matysite, kad yra tai, ką aš čia parodžiau, tai yra minimalus skirtumas, o iš tikro galima išlošti žymiai daugiau. Shopping Sherlock, kadangi kalbame apie verslą internete ir verslas yra susietas su pajamomis, taigi dabar noriu plačiau apie mūsų pajamų galimybės. Dvi rūšys – partnerinės pajamos ir pajamos nuo komandos. Kasgi tai? Mūsų sistema, tai yra verslo sistema, yra paprasta. Jos pagrindas, žinoma, yra Shopping Sherlock, kuris atlieka greitą paiešką ir pirkimus online. Žaidimai online, reklama online, viskas šioje platformoje. Tam, kad jūs galėtumėte nemokamai ir gausiai ir visame pasaulyje dalinti nemokamai tą nuorodą ir padėti žmonėm taupyti pinigus, reikalinga distribucinė licencija. Sistemoje yra virtualus biuras ir online marketingo instrumentai, taip pat ir pačios sistemos palaikymo visi instrumentai. Taip pat verslo reklamos online instrumentai. Šiek tiek apie tai vėliau. Taip pat į verslo sistemą įeina ir socialinis tinklas S2 System su visais video instrumentais. Kasgi taigi? Asmeninis socialinis tinklas. Na, žinoma, dauguma jūsų čionais atėjo per internetą, galbūt per Facebooką, arba su kitais savo partneriais, kurių aš dar nesu net matęs pasaulyje. Aš taip pat susipažinau per kažkurį tai socialinį tinklą. O štai čia yra platforma, kur kiekvienas paprastai mes galime sukurti savo supaprastintą Facebooką. Tai yra sukurti savo socialinį tinklą ir jame yra visi tiek verslui, tiek bendravimo reikalingi instrumentai. Video bendravimo kambarys, grupinis video bendravimo kambarys, videokonferencijų kambarys, video mailų sistema, saugyklos failams, tiek video, audio, nuotraukoms ir šiaip. Tai yra viskas, ko jums šiai dienai reikia ir ką galbūt jūs dabar naudojate, naudodamiesi atskirus kažkokius tai socialinius tinklalapius, pavyzdžiui, Facebooką, YouTube, Netlogą, ten Vimeo ar dar kažką tai, dar kažką tai. Taigi, visa tai yra čia. Socialinėme tinkle S2 Rocket. Visos reikalingos kiekvienam žmogui bendravimo ir darbo verslo galimybės. Taigi, dabar apie verslo išlaidas. Nė vieno nėra verslo, kuris nebūtų susietas su išlaidomis. Net ir darbas, tą, ką kiti dirba, važiuoja, daro, kad uždirbti kažkokius geresnius pinigus. Taip pat kiekvieną mėnesį tai yra susieta su tam tikromis verslo arba darbo išlaidomis. Tai yra su tais pinigais, ką jūs išleidžiate tam, kad atsidurti darbe, ten dirbti ir panašiai. Mūsų atveju yra minimalios išlaidos, jos yra vienkartinės. Tai yra 249 doleriai už visą verslo instrumentų komplektą. Taigi, vieną kartą gyvenime nusiperkate licenziją arba mažąją frančizę, kaip mes sakome, ir turite visus šituos verslo instrumentus. Darant verslą, nuo antro mėnesio yra mokamos administracinės išlaidos 34,95 dolerio. Tai yra taip pat ir sąlyga, tai yra aktyvumo sąlyga, kad gauti už verslą užeinamą laikotarpį pinigus. Taigi, pajamos. Pajamos taip pat dviejų rūšių – asmeninės, partnerinės ir komandiniai, komisiniai. Kas tai yra asmeninės, partnerinės pajamos? Dovanokite programą, ji yra nemokama, kaip minėjau, ir uždirbkite, padėdami kitiems taupyti. Mums moka komisinius už Sherlocko naudojimą, už paieškas, klikus vadinamus, už nuolaidų kuponų pardavimus, už pirkimus online, reiškia, kiti žmonės ieško prekę, jie perka, o mums už tai moka už apyvartą, už jų pirkimo apyvartą. Taip pat yra partnerinės pajamos už žaidimus. Ties to noriu ir sustoti šiek tiek. S2 System, Big Fish Games, tai yra komplektas, tai yra vienas mūsų partnerių. Big Fish Games kompanija, jūs ir taip greičiausiai žinote, ir esate matę šitą logotipą internete, ir galbūt žaidžiate jų žaidimus, ar Facebook'e, ar dar kažkur tai. Dabar Big Fish Games yra mūsų afiliatinis partneris, tai yra
ta kompanija, su kuria mes dalinamis pinigais. Ši kompanija įkurta 2002 metais, turi keletą tūkstančių įvairių žaidimų ir neprieinama tiek mobiliaisiais, tiek internetu. Ir kasdieną daro daugiau kaip 2 milijonus pardavimų. Ir 70% nuo žaidimų pajamų per mūsų nuorodą, mūsų tinklapį, per mūsų mygtuką The Do System, kai žmonės žaidžia, klikina arba perka, mums yra skaičiuojama į išmokų fondą. Taigi, tai yra rimtos pajamos ir nebereikalo apie tai kalbu, nes apie 40% laiko, tokia statistika, žmonės leidžia internete žaisdami žaidimus. Ir tų žmonių skaičius didėja. Antrasis būdas uždarbių – reklamuokite ir uždirbkite. Mūsų nuorodoje yra vieta baneriui, reklamai, vadinamai baneriniai reklamai. Per ją gali būti nukreipimas į kažkokį reklamuojamą tinklalapį. Tai galbūt gali būti jūsų verslo arba darbo tinklalapis, arba jūsų firmos, kurioje dirbate. Jeigu jūs sudarysite sutartį reklamai, jūs galite reklamuoti kažką tai. Galite reklamuoti ir save. Aš turiu pasakyti, kad šitą reklamos rūšimą aktyviai pradėjo naudotis ir šou verslo žvaigždės ir kad tai yra puiki galimybė atlikti kažkokį savifinansavimą kažkokiom tai organizacijom. Ta prasme, šou žvaigždėm, bažnyčiom, partijom arba įvairiom bendruomenėm. Ir ne tik tai skleidžiant Shopping Sherlock nuorodą iš to uždirbant pinigus, bet ir reklamuojant save, keliant interneto tinklalapiuose aukštyn. Taigi, tai yra labai patogus ir labai pigus būdas reklamuoti kažką tai. Dabar noriu šiek tiek apie tiesioginių pardavimų industriją. Kaip minėjau, na pradžioje Shopping Sherlock sujungia dvi industrijas – interneto marketingo, tiek tiesioginių pardavimų bei tinklinio pardavimo sistemas. Kas tai yra ir kuom tai gerai? Ši industrija auga daugiau kaip 120 milijardų dolerių per metus. Neribojamos galimybės, labai mažos investicijos. Tam, kad dalyvauti šitoje industrijoje, yra bet kur labai mažos investicijos. Žinoma, svarbu kompanijos ir lyderių pagalba. Svarbu tai, kad galima dalinai arba pilnai dirbti iš namų ir neturėti verslą ir savoje šalyje, ir tarptautinėje erdvėje. Tokia kalba, na, kokia jūs mokate bendrauti lietuviškai, rusiškai, angliškai, galbūt daniškai, vokiškai ar kitaip. Tai. O verslo esmė yra komandos didinimas, partnerinės komandos didinimas ir abipusėjant pagalba partneriams. Nuo tokių būdų vyksta sėkmingas verslas. Apie komandinės pajamas. Komandiniai partneriniai komisiniai yra 20% bonusai nuo savo asmeninės komandos, nuo savo partnerių tinklo pajamų. Tai yra nuo bet kurio komandos nario uždarbio, tarkim, žmogus uždirbo 100 dolerių, reiškia nuo to, tai jums sumokama 20 dolerių. Galite lengvai pasiskaičiuoti, tarkim, jeigu neturite mažytę komandą, 20 žmonių, po 100 dolerių, 2000 dolerių, o 20% tokiu atveju jums sudarys 400 dolerių nuo mažytės 20 žmonių komandos. Taip pat yra mokami lyderiniai bonusai nuo žaidimų ir nuo partnerinių pajamų. Ir bendros išmokos nuo tinklo apyvartos, nuo partnerių tinklo apyvartos visos yra daugiau kaip 50%. Taigi, dabar apie 50 dolerių komisinius nuo dviejų komandų. Reiškia, kaip minėjau, verslo sistemos kaina yra 249 doleriai ir kada jūs pasikviečiate į savo komandą du žmonės, vieną kairėje, komandoje kitą dešinėje, taip yra nustatyta mūsų sistema ir jinai taip rikiuoja žmonės. Tie žmonės sumoka už verslo sistemą, jie perka online verslo sistemą, tokiu atveju kompanija jums sumoka 100 dolerių. Kiek procentų tai sudaro, paskaičiuokite, prašom patys, bet tai yra daug. Kada jūsų esami partneriai pasikviečia kitus partnerius ir kairėje, dešinėje atsiranda po porą, taip pat kompanija dar papildomai išmoka 50 dolerių. Atsirado kiti
dar 50 ir plečiantis tinklui tie pinigai labai sparčiai auga. Ir visiškai nesvarbu, kad tai yra netiesioginiai jūsų partneriai, bet vis tiek jums yra mokama už kiekvieną porą kairėje dešinėje po $50. Šitos išmokos yra skaičiuojamos ir mokamos kas savaitę. Pasyvios pajamos $10 komisiniai nuo dviejų komandų. Reiškiasi, kada kairėje ir dešinėje atsiranda po du žmonės, kurie einama mėnesį, einama laikotarpį, sumoka administracinį mokestį, administracinės išlaidas, kompanija nuo to ketvirtuko sumoka $10. Taip pat plečiantis tinklui tie pinigai labai sparčiai auga. Taip pat jie yra mokami kas savaitę. Na ir žinoma, visiems labai aktualu sėkmės laiptai. Karjera, kaip ir bet kur, karjera duoda pinigus. Pas mus keturi pagrindiniai laipteliai. Distributorius, Power Distributorius, Global Power Distributorius ir Diamond Global Power Distributorius. Šiek tiek apie tai, kas kiek uždirba. Bendros sąlygos visiems tai yra aktyvumas ir asmeninis dovanotų nuorodų skaičius. Distributorius turi teisę gauti iki $2000 per savaitę, plus partnerinės apiliatinės pajamas. O Power Distributorius jau turi turėti 12 aktyvių distributorių savo komandoje, iš kurių 4 tie tiesioginiai. Tai yra asmeniškai pakviesti. O Power Distributoriaus pajamos gali sudaryti nuo 3000 iki $10000 per savaitę nuo viso asmeninio partnerių tinklo pajamų. Taip pat mokamos apiliatinės partnerinės pajamos, taip pat mokami bonusai, šiek tiek vėliau apie tai plačiau. Global Power Distributorius turi turėti 12 aktyvių Power Distributorių abiejose komandose, iš jų 4 asmeniniai. Turi teisę gauti iki $20000 kas savaitę nuo visų komandos pajamų, 20% bonusus už visą gylį, atsiprašau. Ir partnerinės afiliatinės pajamas bei Global Bonus fondo. O Diamond Global Power Distributorius jau turi turėti 12 aktyvių Global Power Distributorius komandų savame tinkle, 8 asmeninėse komandose. Ir iki $20000 kas savaitę, bendra suma iki 40% bonusai nuo komandos uždarbio, už visą struktūrą, taip pat partnerinės afiliatinės pajamos, Diamond bonusų fondo viena dalis yra 1% dar papildomai nuo visų komandos pajamų, apart to, ką ir taip jau gerai gauna. Taip? Taip pat ir kompanijos akcijos. Taigi dabar noriu plačiau, tai irgi visiškai naujiena ne tik pas mus per šitas nepilnas 2 savaitės, bet ir apskritai pasaulyje, kada yra pasikartojantis premijiniai bonusai. Kada naujas žmogus arba esantis žmogus per 15 dienų padaro Global Power kvalifikaciją, jam išmokama papildoma $200 premija. Taip pat artimiausiai esančiam, aukščiau stovinčiam Power distributoriui išmokama dar $50. Ir $20 išmokama artimiausiam Diamond Global Power distributoriui, tai yra lyderiui. Kada pasiekiamas lygis Global Power distributor per 180 dienų, tai yra 6 mėnesiai, išmokama $2000 premija distributoriui pasiekusiam šį lygį, $500 artimiausiam Global Power distributoriui ir dar 200 artimiausiam Diamond Global Power distributoriui. Taigi, tai yra pasikartojančios premijos. Vieną kartą padarėte, atsivedėte 5-ąjį žmogų, ir po to dar keletą, dar kartą padarėte ir taip galima neribotą skaičių kartų gauti minėtas premijas. Patikėkite, niekur to nėra, ne vienoj kompanijoje to nėra. Ir tai yra iš tikro tokie pinigai, kur netgi praktiškai naujas žmogus per vieną mėnesį su savo lyderių nuo komandos pagalba gali uždirbti, ne tik atpirkti įdėtas investicijas į startą į verslą, bet ir uždirbti tikrus pinigus. Labai svarbu laiko faktorius. Lietuviai pradininkais dar niekada nebuvo. Apie tai šiek tiek vėliau, bet noriu pasakyti dabar, kad tai yra
pati pradžia pasaulyje. Tik antrą savaitę, kai mes atsiradome rinkoje, ir tik saujelė distributorių, na kurią veda galinga lyderių komanda, komanda su patirtimi. Ir kaip aš visą laiką sakau, dabar jūs esate reikiamoje vietoje, reikiamų laiku, ir jeigu pradėsite teisingai veikti, jūs turėsite sėkmę, jūs turėsite pinigus. Šitie žodžiai yra McDonald'o įkūrėjo, na, kuris taip pat na, pasinaudojo kitų idėją, bet apjungė visą tai ir padarė tą sistemą, kurią mes žinome šiandien kaip McDonald's. Tarp kitko, McDonald'o franšizės taip pat pardavinėjo Michaelas Wideris. Taigi, šiandien mūsų yra labai mažai, šiandien yra pradžia ir jums yra šansas įeiti į šitą galingą rinką ir na, paimti apie 70% pajamų nuo visų pagal statistiką skaičiuojimų. Ir čia ne mano išgalvota statistika, bet dėja jau tokia yra. Ir tapti tikrai ne tik milijonieriais, bet galbūt ir daugiau. Ir multimilijonieriais. Kasgi veda šią komandą? Lyderiai. Lyderių komandai vadovauja Simon Brooks, 52 metų, anglas, 25 metus dirbęs tinklinės rinkodaros versle, uždirbęs daugiau kaip 10 milijonų dolerių. Ir dirbdamas pagal patikrintą sistemą, daugeliu žmonių padėjo tapti milijonieriais, tai yra uždirbti daugiau kaip milijoną dolerių. Tai yra aukščiausios klasės tinklininkas ir kaip žmogus, aš galiu pasakyti, taip pat yra aukščiausios klasės žmogus, na, kuris mielai na, padeda visiems ir nežiūrint to, kad yra multimilijonierius, jisai vis tiek aktyviai dirba, vis tiek aktyviai daro komandą, vis tiek aktyviai mums visiems padeda. Ir tai yra tikrai žmogus vertas ir pasitikėjimo, ir žinių, ir visko, ką galima pasakyti apie jį žmogiškąją prasme. Simon. Taigi, Shopping Sherlock. Verslas visiems, jeigu žmogus gali. Papasakoti apie šias taupimo, reklamos bei uždarbio galimybės. Ir nuo kogi pradėti? Galite papasakoti. O na, pradėti reikėtų nuo ko? Tapti mūsų partneriu. Įsigyti verslo sistemą už 249 dolerius, aktyvuoti mėnesinės administracinės išlaidas, kad gautumėt pinigus ir kad galėtumėt sėkmingai verslą daryti ir pasinaudoti paprasta verslo vystymo schema. Na, pasinaudoti tuo, ką jau turime ir ką jau darome, tai yra 7 minučių audio ir video skambučiai, įrašai, artimiausių metų bus ir rusiškai, ir lietuviškai. Dar po to, kada žmonės gavo pirminę informaciją, pakviesti juos į webinarus, o po to supažindinti su mumis, su sponsoriais, kad galėtumėm atsakyti į visus žmonėms rūpimus klausimus ir jiem padėti išsirinkti jiem tinkamą variantą, startuoti verslą ar ne. Taigi, kompanijai The Best in You yra nesvetima ir korporacinė misija. Tai yra mūsų misija yra tapti lyderiu tinklinės industrijos ir verslo pasaulio sujungimo pavyzdžių. Ir mūsų tikslai yra parama moksliniams tyrimams ir vaikams bei suaugusiems sergantiems vėžių. Mūsų tikslai turėtų būti kviesti ir remti mirtinai vėžių sergančius ir jų šeimas į kompanijos lyderių ir specialių premijų laimėtojų na kelionės po pasaulį, suteikti tiem žmonėms džiaugsmą, dvasinį peną ir gerus atsiminimus apie tai. Tai yra, na, padėti tiem žmonėm normaliai įsijungti visuomenę, į visuomenę ir visiškai nesvarbu, kad jie yra tokioj na situacijai. Taigi, sekantis tikslas – organizuoti labdaros ir masinius sporto renginius, kuriuose surinktas lėšas galėtumėm skirti sergantiems vėžių ir tiems, kam to labai reikia. Galbūt neturtingų šeimų vaikų lavinimui, galbūt daugiau vaikiam šeimom ir panašiai yra daugybė žmonių, daugybė mažų ir šiek tiek didesnių vaikų, kurie neturi jokių finansinių galimybių kažko tai siekti gyvenimą. Taigi mūsų tikslas neturėtų būti toks – ir padėti kitiems ir sukurti verslo kultūrą.
sakyti mes pirmi, vietoje to, kad aš esu pirmas arba aš esu lyderis. Mūsų tikslas, kad teigiamai emociškai nuteikti vėžių sergančių šeimas ir visuomenę, skleisti teigiamą mąstymą, na, pasinaudojant mūsų partnerių sukurta ir susikurta gerovę ir tais visais įrankiais, ką mes šiuo metu turime. Taigi, taip pat žinias įvairią paramą, teigiamo mąstymo mokymų ir, na, kaip pasakau, dūšios atidavimų, na, kitiems tai yra iš tikrųjų Dievo darbas, tai yra lemta visiems ir tik tie, kad dauguma žmonių paprasčiausiai to negali daryti, nes patys neturi reikiamų finansinių galimybę. Ir būtent todėl mes šiandien apie tai šnekame. Ir man džiugu būti vienu iš lyderių šitoje kompanijoje ir kalbėti apie tai, nes iš tikrųjų tai, ką padarė Michael Wieder savo pavyzdžiu visam pasauliui, iš tikrųjų yra verta būti kartu su juo ir verta čia daryti verslą. Kodėlgi šis pasiūlymas lietuviams? Kodėl tu vienas pirmųjų? Taip jau davė Dievas man prieš šiek tiek daugiau kaip 2 savaites patekti į skirtinį susitikimą su Michael Wiederiu, aišku, online, ir gauti šitą galimybę išgirsti apie tai, o kompanijos vardas, kompanijos logotipas buvo paskelbta tik tai už praeitą šeštadienį. Tai yra prieš 9 dienas, tik prieš 9 dienas pasaulis sužinojo apie mus. Ir aš galiu atsakingai pasakyti, mano stažas daugiau kaip 11 metų, aš esu buvęs ne vienoje kompanijoje ir galiu pasakyti, kad niekados nei vienas lietuvis dar neturėjo tokio šanso kaip dabar. Nes dauguma kompanijų, kurios atėjo į lietuvišką arba lietuviškai kalbančią rinką ir praėjo per ją, jau turėjo 100 tūkstančių, 200 tūkstančių, 800 tūkstančių arba milijoną arba 2 milijonus distributorių visame pasaulyje. Ir lietuvių šansai buvo labai menki. Lietuvių šansai uždirbti gerus pinigus buvo labai menki. Ir aukti nuo toliau kažkokioje kompanijoje lietuvių šansai taip pat buvo menki. Būtent tai buvo priežastis mano, viena iš priežasčių, dėl ko aš išėjau iš kitur. Gali būti ir daugiau kompanijų pas kiekvieną, taip jau yra pasaulyje, mes būsime kitų kompanijų vartotojais ir pasaulis dabar skirstosi į 2 dalis. Viena dalis, kuri tinklus turi, o kita dalis žmonių, kurie neturi ir aptarnauja tuos tinklus. Taigi pasaulio persisluoksniavimas. Ir šiandien jums yra šansas būti pirmųjų lietuvių šansė. Toje mažytėje grupelėje, kuri startuoja galingą milijardinį verslą visame pasaulyje. Būtent taip praeitą šeštadienį, vėlai vakare, Michaelas Wiederis online susitikime su jumis paskelbė, kad mūsų artimiausias tikslas tapti milijardinę kompaniją. Būtent tu esi šiandien čia, būtent tu šiandien girdi mane ir tu gali būti vienas pirmųjų pasaulyje ir kartu su mumis pasiekti sėkmės, gerovės ir šlovės. Taigi, pasirinkimas jūsų. Jeigu informacijos mažai, jeigu norite dar kažką daugiau sužinoti, turime visus informacijos šaltinius, visą reikalingą medžiagą, kad jūs patvirtintumėte arba paneigtumėte savo nuomonę. Ir tokiu būdu, jeigu nusprendėte ar nenusprendėte, kreipkitės į tą žmogų, kuris jūs čia pakvietė ir padarykite sprendimą. Aš tikiu, kad tas jūsų sprendimas bus būti su mumis. Ir sakau, sveiki atvykę į Shopping Sherlock, į naują, puikią, didžiulę kompaniją visame pasaulyje. Tai šansas visiems lietuviams. Su jumis buvo Rimantas Janavičius, kompanijos Shopping Sherlock Power Distributorius. Iki pasimatymo mano komandoje.